Šeštadienio naktį stiprės aukštesnio slėgio laukas, todėl dangus giedrės, žymesnio lietaus būti neturėtų. Dieną debesuotumas padidės, įdienojus ir po pietų didesnėje šalies dalyje kartą kitą trumpai palis. Šiaurės vakarų, šiaurės vėjas bus stiprokas ir žvarbus. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Vilniuje bus 5, Kaune 6, Klaipėdoje 9 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Lietuvoje numatoma 15, Kaune ir Klaipėdoje 16, Vilniuje 14 laipsnių šiluma.